rungtynėse buvo visko, gražių dėjimų, tritaškių nuo lentos, nesportinių, bet tribūnos turėjo netgi. Tai kokia ta sėkmės formulė buvo šiandien? Visų pirmas, labai smagu pradėti sezono namuose pergalę. Palaikymas superinis, kaip ir praeitų metų pabaigoje, taip ir dabar žmonės realiai pilna arena, palaikymas nerealus, tai labai smagu. 15 komandos atkovotų kamuolių puolime, ką tai parodo apie komandos kovingumą tą? Manau, parodo, jau ne pirmos varžybos. Jeigu neklystu, Utenoj 20 kamuolių nusiemėm, dabar 15, tai manau, su tais antrais šansais tikrai daug tų progų susikūrėm ir tai gali kaip ir būti mūsų kažkoks veidas. Kaip ir pats sakė, atmosfera fantastiška. Tau dar net neišmetus kamuolio trečiam kelinį Margeris iškėlęs ranką rodė, kad jau kamuolys kris. Kaip vis dėlto smagu žaisti namuose? Tai faktas. Manau, šitą areną ir pasižymi, kad čia yra labai sunku žaisti, žiūrovai pilna salė. Viskas atrodo labai arti, tai realiai mes užsikūrėm ir tas dvigubas malonumas ateina. Rungtynėse šiandien taškus pelnė visi. Ar patys šis faktas ir labiausiai džiugina iš visų rungtynių? Kad pakartok? Visi pelnė taškų šiandien, ar patį ir džiugino šis faktas labiausiai? Taip, iš tikrųjų labai džiaugiamės, nes susidarėm tą persvarą. Ir realiai treneriai galėjo parotuoti kažką, galbūt labiau pailsi, nes vis tiek laukė varžybos už dviejų dienų, paskui kelionė į Tenerifę. Tai tas poilsis ir kad visi gavo pažaisti, tai tikrai smagu.